Šiandien ragausim žuvį, raudonąjį snaperį su karališkomis krevetėmis ant iešmo grilinta. Taip pat prie šito dar duoda padažo. Šito ne padažo, bet aliejaus ir acto. Ir bulkutę su sviestu. Pirminės servetėlės restorano, paplūdimio restorano. Netgi firminė servetėlė nusišluostyti rankom po valgio. Pas mus net paukščiukai atskrido. Dar tokių stebuklų nesu matęs. Tai kokie gražuoliai. Geria vandenį turbūt, gal ne alkoholinis. Kokie drąsų, pozuoja, kaip modeliai. Pirmiausia, paragausim žuvį, tai raudonasis snaperis. Pomidoriuką grilintą. Bulvių. Labai skaniai atrodo. Paprikos. Ir svogūno gabaliuką. Taip pat grilint. Šį kartą padažo neduoda. Žuvis labai skani. Ir jie kepa žuvį, tai turbūt nededa jokių prieskonių. Tik tai druską ir gal pipirų. Bet šiaip labai skani. Žuvis čia tokia balta. Pritrauksiu biškį, operatorius galėtų kaip atrodo. Tai kokia. Labai skanių. Daržovės. Taip pat štai tokie. Padarai baisus, krevetės karališkus. Bet jas paskui ragausiu. Visas šitas patiekalas kainuoja 20-50. Ir puikiai užtenka pavalgyti dviem žmonėms. Taip kad važiuokit čia ir skanaus.